Po 11 sankcijų paketo konvertuojama valiuta plaukia į Rusijos biudžetą. Kiekvienas euras įgalina Rusiją tęsti karą prieš Ukrainą, žudyti ir griauti. Graikų tanklaiviai noriai aptarnauja Rusijos naftos eksportą. Lietuvos vežėjai neatsisako krovinių į Rusiją. Belgų deimantų apdirbėjai nesikrato rusiškų akmenėlių. Ką daryti? Apie tai galime kalbėti, bet ką iš tiesų daryti? Per pirmuosius 8 šių metų mėnesius Vokietijos eksportas į Kirgiziją išaugo 14 kartų. Sunku suprasti, bet tai yra skaičiai, kurie įgalina Rusiją kariauti. Kolegos, aš siūlau vieną paprastą sprendimą. Siūlau nutraukti vystomojo bendradarbiavimo programas su tomis trečiosiomis valstybėmis, kurios dalyvauja vakarų sankcijų apėjime. Paprastai, paimti ir padaryti. Humanitarinė pagalba yra viena, vystomojo bendradarbiavimo pagalba yra kitka ir padarykime tai dabar. Ačiū.